Sveiki, sveiki, būsimieji Linux entuziastai. Šį kartą jums parodysiu pradedantiems labai draugišką būdą, kaip išbandyti Linux sistemą ir nieko nesugadinti. Tarsime keletą pagrindinių koncepcijų. Visgi šis būdas negarantuoja, kad viskas veiks taip, kaip turėtų, bet daugeliu atveju turėtų. Linux nebūtina instaliuoti, ją galima naudoti ir iš atmintuko. Bet neįsaugos failų ir duomenų atliktų pakeitimų, kai perkrausite arba išjungsite, neliks nieko, viskas įsitrins. Bet kitą kartą jau ketinu parodyti, kaip padaryti įsaugomą USB, kurį galima nešioti ir kuris įsaugo failus ir pakeitimus. Pradėsime nuo visiems pradedantiesiams draugiškos Linux sistemos, kuri vadinasi Linux Mint. Jūs galite pasirinkti kitą sistemą, prie kiekvienos sistemos nurodyta, kam jis skirta ir trumpas aprašymas, bet Linux Mint dar turi lietuviškas instrukcijas su visokiais paaiškinimais, jei kam nors reikėtų, visas mano nuorodas rasite aprašyme, tai tam lietuviškam Minto aprašyme yra informacija, kuo skiriasi jos leidimai, Cinnamonas, Mate ar XCFE ir taip toliau. Atsisiunčiame Linux Mint, nuorodą irgi rasite prašymę, kaip tai padaryti. Atsidarę rasite krūvą veidrodžių ir nesuprasite, kam jie reikalingi, bet iš esmės renkame savo artimiausią, nors nėra didelio skirtumo. Tada, kai turime Linux Mint disko atvaizdą atsisiuntę, mums reikia jį įrašyti atmintuką arba diską. Mes tam naudosime tokią programą, kuri vadinasi Balena Etcher. Mums reikalingas bent 4 GB atmintukas, visus failus įsikelkite, nes viskas bus ištrinta. Yra ir daugiau programų skirtų sukurti tą vadinamą būtinį diską arba USB, bet jų čia nenagrinėsiu. Etcher labai paprastas ir daugeliu atveju jo turėtų užtekti. Tiesiog pasirenkame USB atmintuką, į kurį norime įrašyti Linux Mintą, pasirenkame disko atvaizdą ir baigta. Visa kita už mus padarys Etcher. Palaukime. Tada mums reikės atsidaryti BIOSą arba One Time Boot meniu. Kiekvieno kompiuterio jis vis atrodo tie vis kitaip ir skiriasi mygtukų kombinacija, kaip ten patekti, bet yra standartiniai klavišai, pavyzdžiui, Escape, Delete, F12, F10. Paprastai pats kompiuteris rašo įsijungiant kompiuterį. Ant kiekvieno kompiuterio atrodys vis kitaip žodžiu. Esmė, kad reikia pertvarkyti būtinimo tvarką arba tam One Time Boot meniu pasirinkti atmintuką, kad atsirastų Linux USB. Ne visi kompiuteriai paskui grąžina atgal, jeigu pakeiti būtinimo meniu per BIOSą, tai kai išimamas USB gali kartais tekti grąžinti tvarką ranka. Čia, kad negalvotumėte, kad kas nors sugedo, jis tiesiog ieško atmintuko, bet mintuko jo nepaleidžia. Normaliu atveju viskas turėtų grįžti automatiškai, kadangi ypač ant naujesnių kompiuterių, taigi tiesiog palaukime, kol užsikraus. Ar mes jau naudojame sistemą, juos neinstaliavę. Ir kai išimsime neinstaliuotą USB, viskas bus taip, kaip buvę, taip, kaip palikote. O jeigu norėsite instaliuoti, dar turėčiau paminėti, kad čia ir labai gerai tuo, kad jis iš karto perspėja, kad jūs ketinate įrašyti į kietą diską ir taip toliau. Jis sužymė jums labai didesnius už atmintuką atminties įrenginius, kad jūs jų neištrintumėte netyčia, tai irgi labai toks palengvinimas pradedantiems. Tai jau jeigu norėsite instaliuoti sistemą, tai tiesiog paspaudžiate Install Linux Mint ant to disko, ten tas diskas toks su užrašu Install Linux Mint, ir perinate visus paprastus standartinius diegimo žingsnius. Jei kas nors nesigauna ar nepavyksta, galite kreiptis.